Manau, kad sveikinimų dar bus daug ir kad neprailgtų, gal mes padainuosime keletą dainų, o tada dar pakviesim kitų sveikintojų. Taigi, kaip ir pridera, mūsų koncertą pradeda šios dienos jubiliatai. Tai Lietuvos aklųjų ir silpnaregių sąjungos Kaišiadorių filialo moterų vokalinis ansamblis Volungėlė, kuriam vadovauja Regina Kriesilinė. Ji jau 15 metų šio kolektyvo vadovė. Pasitinkam plojimais. Я так всегда не думал, не дал.
Truputį pasitrauksiu į šoną ir šiandien tikrai visas dėmesys mūsų vadovai Reginai Grėsiuvienei, bet kaip Irena sako, čia jie gražiai taip dainuoja todėl, kad turi gerą vadovę, o aš noriu pasakyti, kad jie taip gražiai dainuoja už tai, kad jie turi visą komandą. O mes gražiai dainuojam todėl, kad mes turim labai nuostabią pirmininkę. Ir kai sakome, tik tokia šiek tiek dovanėlė už tai, už tos visus metus, už tą visą bendravimą, už tą jos gerumą. Todėl mes ir švytim, kai sako, vieną dėl dėka jos. Ačiū, ačiū, aš tam nepabūdžiu. Dainuoja taip
gražiai todėl, kad yra dainuojančių tikrai gražiai ir sunkiai dirbančių. Ir aš, kaip pirmininkė, irgi turiu dovanėlę. O dovanėlė, žinokit, yra ypatinga. Vos mano valungėlis neliko be dovanų. Nu, atrodė, taip viskas, nu, netinka ir tas, ir tas, ir tas. Ir paskutinė minutė mane išgelbėjo mano kolegė. Tai tas dovanėlės, kurias dabar gaus mūsų valungėlis dainininkės, jos yra rankų darbo, jos yra išskirtinės, jos yra ypatingos, jos yra vienodos, bet ir kartu skirtingos. O kodėl skirtingos, tai valungėlės supras pačios. Vienutė dėmesio ir aš jums turiu išdalinti tikrai, nes jos yra individualios dovanėlės. Jie vieni apie vienus kalba. Ir tai, ką vieni apie kitus kalba, čia ir yra tos paslaptys vietos. Tai ačiū tikrai širdingai, aš turiu jums visiems dainuojantiems ir visą dėmesį šiandien jums. Dainuokit, švęskit, gyvuokit ilgai. Asmeniškai kaip vadovė norėčiau padėkoti savo mergaitėm, kurios 15 metų gyvuoja, aš dirbu apie 10 su jom, bet už tą bendrystę, už tą šilumą, už tą tokį mes labai labai šiltai bendraujam. Tiesiog taip susidraugavom, kaip atrodo, kaip giminės. Juk būna šitai, ne? Svetimas žmogus yra artimesnis pasidaro, negu kaimynas koks nors, arba giminaitis, taip? Tai ir šitos mergaitės man yra labai artimos. Aš jau labai esu dėkinga už tą. Ir aš būčiau, kai sako niekas, jeigu ne jūs, ne jos. Ir noriu paskirti joms šią dainą. Nežinau, kada ir kas, esi pats.
kuri man labai širdžiai malonė. Ir kągi, prisiminsim vasarą. Ši vasara buvo nuostabi, šilta, graži. Padėkuojam. Tai mes tokias nuostabas, kurios mums sentimentai jaunystę priminė.